O aš, prisimindamas mūsų laisvės kovotojus, vis galvoju, kodėl jie, būdami visai dar jauni, kai jų gyvenimas dar tik skleidėsi, kai jauna širdis krūtinėje tik brendo mylėti, kodėl jie, žinodami, kad pralaimės ir galbūt niekas jų neminės, pasirinko paskutinio mūšio lemtį mirtį. Kodėl? Mano mieste šiąnakt kulkom prilijo. Mano mieste šiąnakt baigės taika. Rodosi nieko svarbaus neįvyko. Vėliava vieną keitė. We'll be right back.